Marijonas kviečia. Sveiki visi žinių radio klausytojai, tikiuosi, kad jums viskas klojasi puikiai, jeigu jau radote laiko būti su mumis. Čia Marijas Mikutaičus, šiek tiek sergantis ir tuoj pristatysiu mūsų laidos svečią. Tai yra Mindaugas. Svečias sunkia kaip gyvenimas pavardė Mindaugas Tenzegolskis. Labas, Mindaugai. Sveiki. Ir Mindaugas Tenzegolskis, e, e, pokalbio metu mes susipažinsime su jo veikla, bet e, tiesiog e, kodinė jo profesija, kad būtų man lengviau tiesiog įvardinti, jisai yra ledos kultūrius. Tai yra tas žmogus, kuris dažniausiai žiemą, bent jau mūsų platumuose, daro ledo skultūras, kurie jas demonstruoja, daro įvairiausius performances ir taip toliau. Bet kas įdomiausia, kad Mindaugas be viso šios veiklos užsima daugybę kitų meninių projektų, performances, įvykių, labdaringų akcijų ir taip toliau. Ir vieną iš jų noriu paminėti pirmiausia, elgiuosi dabar kaip tikras žurnalistas, nesimu tai, kas labiausiai intriguoja. Kaip, kaip internetiniai portalai iškeliu tai, kas galėtų patraukti žmonių dėmesį pirmiausia ir kasgi kas tai būtų žinoma - erotika. Erotika - keista tema, ko gero, žinių radijoje, bet, bet mes prieisime prie jos dėl labai paprastos priežasties. Mindaugas žiemą ketina išleisti žemaitiškos erotikos poezijos rinkinį, jeigu aš gerai suformulavau. Taip. Panašiai. <laughs> žemaitų kalba. Žemaitų kalba poezijos rinkinys šiek tiek lėčiantis erotiką. Nu, taip, ko gero. Kodėl erotika ir kodėl tada žemaitų kalba? Nes tie du dalykai, žiūrėk, salčiai nesudarinam. Nu, kaip sakant, žemaitų kalba yra mano gimtojai, tai turbūt dėl to. O erotika. Kaip ir piešiniai, taip ir poezija ir vis, visame kamenu, kaip sakant, nu, mes. Nu, Mes nuo to prasidėjom. Gerai, nu, dar, aš visą vaizduoju, gerai, mindugai, žiūrėkit. Uh, nieko naujo, erotika mane. Nieko, nieko, nieko naujo. Bet erotika žemaitiškai, uh, bent jau man nedažnai suprantančiam žemaitžių kalbą, skamba pakankamai smalsiai, uh, reikia pripažinti, kodėl žemaitžių kalba. Egzotiškiau, egzotiškiau, gerokai skamba. Žinoma, tiesa, bet mažiau suprantamai daugeliu žmonių. Šiaip tai aš tenkiausi rašyti suprantamai, kad būtų, nes specifinių tokių žodžių varto tikrai pakankamai nedaug, saliginai. Specifinių kokių, maždaug kažkokių? Nu, tokių kaip ten abrūzas, ten dar kas nors tokių, visokių. Kur... Šiaip, šiaip visi ganėtinai suprantami žodžiai, kurie iš... iš... Iš bendro išsilavimų, iš kontekstų ir buvę kažkur girdėti, jie, na, nu, viskas skambavo labai galėtų paprastai. Gerai, ar tu gali, kad, kad klausytojai iš karto susidarytų įspūdį apie ką mes kalbam, ar tu gali paskaityti vieną iš savo įlerašių? Nu, gerbėjai klausytojai, aš sakau, čia yra žemaitiška erotika. Taip, gerbėjai. Erotikas, kaip sakom, kaip sakom, sąlyginis dalykas. Paglausite man čia ir dižodelių meilį, į pavyzdį man į mane teisę, kad aptvoji tas jausmas į dušį, būtų tau grebliaus ant liepės būčiau. Ir apie ką tai yra? Apie, kaip sakant, meilį iš pirmo žvilgsnio. Čia meilė iš pirmo žvilgsnio. <laughs> Aistra, iš pirmo žvilgsnio. Jo, bet tai čia yra nu, tiesiog meilė, labai ne, nekaltas jausmas. Ne Sakysim, kautas. ar galit kažką tai rautiškesnį? Atėjo ant monės rytmė diskaidr, o maniai akelė žaibavo. Šit kaip? Nu, čia patekste, aš, aš supratau. Kodėl jūs rašote žemaitiškai, sakysim, ar, ar lietuvių kalba tai skambėtų kažkaip vulgariau? E, banaliau. Lietuvių kalba skambėtų, nu, lietuvių kalbėtų spezijos yra tiek daug ir, ir, ir taip. Ir taip plačiai. Ir, o čia va tiesiog, nu, Nu, niekas nerašė. Bet tiesą sakant, šiaip erotika lietuvių, nu, bent jau literatūroje. Ar jūs turite, žinote, kokiu nors pavyzdžiu, kurie mm, jums atrodo pakankamai skanus ir mm, švelnus, jautrus, kelintis tam tikrą emociją? Kažkur tai skaičiau, bet dabar negalėsit atgaminti apstaigę. Nes aš, pavyzdžiui, aš sprendžiu kartais pagal save, nes būna kartais dainuose, tu nori parašyti erotinį, ne tiek erotinį, bet tiesiog, kad turėtų tokį atspalvį, sakysim, tekstą. Ir kartais labai sunkiai gaunasi, nes labai daugelis dalykų tau atrodo kažkaip lietuvų kalba, sakant, na, netikri, arba net, pavyzdžiui, kartais vulgarus. Sakysim, žinot, bučiuojai tavo žandą. Nu. Kažkaip grubiai skamba. Arba lūpas. Arba lūpas. Ir dėl to jūs pasirinkote žemaičių kalbą, kad jinai būtų tokia labiau sofistikuota, labiau paslėpta, labiau azopo kalba? Na, žemaičių aš kalbą pasirinkau dėl to, kad, na, nu, man tai yra, kaip žemaičiai, man tai yra artima. O vis tiek tai rotika daugiau yra, jinai tarpėlūčių, tarp jinai nėra tiesiogiai. Na, nu, vis tiek jinai yra po tekstėje kaip pats. Bet tada, ar, ar tai netampa tokia vėl... Žinoma, tada nelieka ir, ir erotikos, nes, žinoma, čia kaip kokių lietuvių liaudės dainos, kur ten po tekstėje mes suvokiam, kad rūtelė metaforiškai gali reikšti vieną, ten džirgelis gali reikšti kitą, bet, bet, bet to, to tikslaus, aiškaus erotinio pojūčio kaip ir nėra, bent jau šiolikiniam žmogui. Nu, pas mane tai ganėtinai tiksliai, grubiai, bet neskamba taip grubiai. Taip, bet, bet, bet tu irgi maždaug kažkaip tai bandai pridengti ir maskuoji visą tai. E, tai tai žinoma, man vis tiek ten tenka kažkaip, nu, negali naudoti tam tikrų žodžių. Kodėl? Nes, nes tai jau būtų pornografija? Jau, jo, <laughs> tai jau turėtų pornografinę atspindį. O tu esi parašęs pornografinį tekstą? Nu, čia vienas toks įraštis yra toksai. Na pasakyk, nes, nes manau, kad uh, <laughs> žinių radijo pornografija, bet kadangi jis skamba žemaitiškai, jis šiek tiek paslepta. Na nu, gerai. Tep nepadorėlį iš tavo lūpų, bet tep svaiginti Lašamoną dvūsį. Na žemaitšiai dabar gal kvatoja savo automobiliuose, lietuviai. Ne, aš kaip sakiau, vad pradžiui, kai mes kalbėjom bučiuoti žandą, bučiuoti lūpas. Uhum. Bet, nu, kad akiniai nesulūžtų, kojų nespausti, nu, žinot, ten visokie. Tų lūpų įvairių yra. Minu daug dar turiu klausimą. Žinai, aš, paaiškiai, viena mano mėgstamų grupė yra naratyvinis lūkobilis, berats vadinasi. Niekad negirdėjai. Yra vaikinas, kuris taip pat žemaitiškais tekstais tokį lūkobilį groja. Ir jis įdainoja žemaitiškai, aš nes, nesu tikras, bet jis yra žemaitėje. Iš kur išplungėsiu? Jo, berot išplungėsiu ir iš kur uh, viena, viena iš nuostabiausių grupių Lietuvos istorijoje. Ar galime kalbėti, kad <coughs> štai dabar tu atsirandi su savo poezijos rinkiniu žemaitiškai ir ar, ar čia yra tam tikras kažkoks tai žemaitžių kalbos sukilimas? Domėjimas įsija, kažkoks tai Renesansas? Ne, aš jūs sakyčiau, daugiau rinkodarinis sprendimas. Nes šiaip tai aš akcentuoju... Kaip mano, ar tu manai? Jo, aš akcentuoju labiau piešinius savo, kur kiekvieną eilėraštį yra iliustruojamas, vad būtent kiekvienas eilėraštis mano autorinių kūrinių, mano pieštais aktais, kur pozavo moteris iš natūros, kai kurie iš, aišku, iš vaizduotės, kai kurie... Kai kurie iš natūros. Jau sunku parodyti, klausyti, aš mačiau tą knygų. Jo, aš dabar matau tos piešinius, jie tikrai gražus ir pozavo, labai. Tai yra žinomos moteris. Lietuvos. Kurios žinomos moteris tau pozavo? Dar kol kas norėčiau pas, paslapti ją šitą laikyti dar reikalą. Nu, kurios norės, kad būtų atsakymas. Labai, labai labai žinomas, aš šiek tiek žinau. Labai, labai žinomas. Labai žinomas. Politikės. Politikės ne pozavo. Nu, tu jiems nesiūly, galbūt gal tu pozavo? Taip, nesiūly. O tada sakyk, kodėl tada reikia, kad pozuotų žinomos moterys? Ar jos nuogos atrodo kitaip nei visos kitos moterys? Visos atrodo vienodai, bet matot vėlgi, jeigu norint, kad ta knygelė atneštų kažkokius tai pinigėlius ir kai jo lab, kad noriu aš tos pinigėlius skirti labdarai, Mhm. Tai, na nu, nu, tai yra svarbu šiaip. Jau. Jo, vėlgi rinkodarinis žingsnis. Tai yra rinkodarinis žingsnis. Gerai, čia Mindaugas už savo žemai dišką perbrūšnelį erotišką poeziją. Mes po pertraukėlės grįšime, pratęsim pokalbį su juo. Marijonas kviečia. Čia Maris Mikutačių žinių radijas, svečiuose Mindaugas Tenzegolskis, labai plataus profilio menininkas, tačiau šiandien koncentruojamės ties vienai iš jo veiklos ryčių. Vieną jau aptarėme pirmojo laidos dalyje, dabar kalbėsime apie ledos kultūras, bet prieš tai man toptelė, Mindaugai tu veiki daug kur, važinėjai po visą pasaulį, dalyvauji festivalius ir taip toliau. Ar tau nėra problemų su tavo pavardė? Nesuvardų yra problemas užsienyje, nes pas juos dažniausiai nėra dvi balsų. Tai kai pradeda sakyti vardą, jau visi krizeno, pavardė tai jau visi balsų, juokių. O tam niekada nekilo e, mintis, na, žinai, dažnai sakysim, meninkai suranda pseudonimus, kurie būtų patogesni, pavyzdžiui, labiau įkandami į universalesnį publiką. Aš apie tai galvoju, bet apie to, kad susigalvot pseudonimus, tiesiog darėm su vienu kolega projekto, kuris buvo Mindogas Tenzegolskis ir Vaclavas Nefčiasaus. Vals viešpė. Užsienyje tai buvo. <laughs> iš esmės, gerai, žiūrėjau. Tav prasme, jeigu kas nors įmuištės į interviu užsienyje, tai ko gero, kol jie pasako, jūsų pavardės interviu turėjo baigtis. Mm. Būna, būna visą laiką. Nes galėtum, pavyzdžiui, pasivadinti, koks nors mindė tenzo. Mindė. Iš karto. Iš karto viskas paprasta. Gerai, mindukai, ledos kultūras. Kas tau šoviai galva, na sakysim, kurtis kultūras iš ledo? Vis taip ir visi dalykai, tai ganėtinai atsitiktinai. Aišku, nebuvo taip, kad vieną kartą atšalau ir sugalvojau. Ne. Na tiesiog, šiaip, ganėtinai. Va. Buvo dievara toksai, yra Viktoras. Taip. Ir kažkada labai, labai seniai jisai mane susirada. Sako, mat, mačiau tokį ledo gabalą su pragręžta skyle užsienyje, kur galima pilti gėrimus ir šaldo juos ir gerti tiesiai iš ledo. Sako, ar galėtum padarytis? O taip, galėčiau, bet nu, neįdomu, ledė pragręžta skyle, nu, gal kažkokią skulptūrą padaryti, uh -huh. kažkokią formą, aš ne, o davai. Na nu, ir, kaip sakant, nuo to <laughs> ir prasidėjo. Taip. Taip pradėjai kurti ledo skultūras. Tai tiesiog atsirado va, toks poreikis. Bet tam šiaip ledas kelia kažkokias emocijas. Mėgai labai tu mėgstį ledus valgyti, arba tu mėgstį, sakysim, atšvuresnės šalis, ar mėgstį apsistoti ledo viešbučiuose. Tiesą sakant, labiau mėgstu šilumą ir, ir šiltą šalis. Taip ir ledas tau gal. Galbūt... Kas yra labiau mėgsto ledas, tai nu, man tai nėra jokia egzotika ledas, tai yra tiesiog viena iš medžiagų, kurias galima apdirbti ir iš kurių galima padaryti kažkokį tai grožį. Bet kokią grožį. Ar, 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 ar tam reikia, nu, sakysim, ilgesnio pasiruošimo, ilgesnio mokslo, kad perprasti, kaip su jo dirbti? Ne, tai yra visiškas tas pats mokslas, kurį įgyjai ten dėlis akademijoje, dar kažkur. Tai tiesiog formos valdymas, o nesvarbu iš ko tu darys, iš molio liūdys, iš medžio, iš akmens, iš ledo drošiai. Tai yra tiesiog. Medžia. Na gerai, bet tu važiu, žinai, nusprendė, gaminu, sakysim, padaryti ledo skulptūrą. Ir tu niekada nedaręs. Nu ko pradėti? Nuo tokių primityvių puodukų, tenai, pagaminsiu ledinį namuką. Ar tu iš karto iškeli ambiciją, kad atkursu rodama tam? Ne, tai žiūrint, koks yra vėlgi tavo pasiruošimo lygis, jeigu tu esi libdęs piešęs ten kažką, tai tu to pas tave ambicijos bus didesnės, tu paduko nelibdysi, tu paduką darysi iš ledo išdrošiai, jeigu bus tavo, pažiūrėsi. Va šiandien mes įdomiai išgersim, kaip sakant, sultis arba šampaną. Mhm. Nu, at, reikia atšaldyti. Ir yra, va. Ledo gabalas dabar pasidarom. Podelė arba taurė arba stikliuką. Vat tada tai, bet jeigu pas tavęs, pažiūrėjai, įsikandęs, na, nu, skulpturis esi, studentas ir sugalvoji kažkokį tai, būtų faina, vats, pabrėžti vatos formos laikinumą kažkokį tai ir tu tiesiog pradžiai susigalvoji pačią formą, ką tu nori padaryti, tada įimi medžią ir darai. O įrankiai tai yra, nėra jokius ten, jokius stebuklų, yra tie patys įrankiai, kur apdraž... apdarojamas medis. Gerai, kokie ten įrankiai? Na nu, kas naudojama? Kaltai, obliai. Kaltai, obliai, lygintuvai. Obliai tikrai, aš kalbam čia po no jokio. Įma, ledą, bet per, per mažai įma oblis. Mm -hmm. Galima iš karto tiesiog drožti pjuklų pjauti. Bet aš kažkur dar mačiau, kad naudojami ten, paaižiūrėjau, liepsna netgi. Liepsna naudojama, bet liepsna daugiau kaip šio elementas, kad ugnis ir ledas. O, iš šitai bananai? Ne? Nes aš galvau, gal jinai iš tikrųjų, tuos skaičius. Kažkas... Apsinešia, pažiūrėk, sniegą, kai ten apdirbiniai kokią kitą vietą apsineša sniegą, būna matinis, tada su liepsna pašilda jisai išsigrįnina. Bet, aišku, lengviau yra su vandeniu nuplauti. Aišku, šaltyje geriau su liepsna, jeigu vasara tai geriau su vandeniu. Nuplauti. Gerai, iš kūrimo mums tas ledas? Ledas, kai pas mus yra tokios žiemos gilios kaip pernai ir užpernai, tai yra šaldomas specialiai. Nes šiaip ledą galima imti iš ežerų, jeigu būna tinkamas sąlygos labai gerai sušalama. O šiaip tai yra šaldomas specialiai. Bet, bet kur jūs įsivaldote, nes nu, nu, vis tiek aš įsivaizduoju, reikia nu, didelio kiekio ledo. Nu, priklauso galvo darbą, ja, bet, bet... Priklauso nuo jo, nuo nu, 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 nu darbo, jeigu, pavyzdžiui, reikia baro, tai reikia daugiau, jeigu reikia mažos kultūros, kažkokius mažiau, kokius tikliukus dar mažiau. Yra specialiai aparatūra, kur užistumimas deguonis yra iš, iš vandens, vanduo turi būti labai švarus, ten distiliuotas ir Ai, būtinai distiliuotas. Švarus, išvalytas, labai ten penkių filtrų. Na, sakykime, tap... mes čia Vilniuje iš, išnėrės tik tu vanduo? Ištumus degonis tik tu jis būtų skaidrus, bet jis turėtų atspalvių. Nu, ir Na, irus, kokią nors. Žalią atspalvių. Ir atspalvių. Ir atspalvių, ir atspalvių. Ir atspalvių, ir atspalvių. Ir atspalvių, ir atspalvių, ir atspalvių. Ir atspalvių, ir atspalvių, ir atspalvių. Ir atspalvių, ir atspalvių. Ir atspalvių, ir atspalvių. Ir atspalvių, ir atspalvių. Jisai tokia rusvuma turi vos vos. Be, jisai tai jisai graži, brūs, sai... gražiai ir rusvas. Šilto atspalvėje jisai yra. Taip. <laughs> šilto atspalvėje. O vat išvalytos yra jau šaltą atspalvėje. Aš kiek esu matęs, jisai, tai nuo ko tai priklauso, nes kartais tas skulptūras būna, jos skaidras būna, kad tai tarsi išsauja tai nuo vanden švarumo. O nu, kai kurios būna tokios baltos, nu, tiesiog balšos. Nu, tai nu, yra kur... degonės, tai yra neišėjęs degonės. Tai būtent degonis, ne, Taip. čia tas pats, kaip mes vaikštam po ledą žiemą, tai kai jisai būna skaidrus, tai reiškia, kad jame nėra degonis. Kai jisai būna baltas, toksai, tai yra degonis. Tai yra degonis. Nežiausia. Kokį didžiausią tos kultūrą esi padaręs? O, kažkada seniai buvo toksai projektas Lėdinis Barokas, aš esu Kauka akademijos Lėnų Vilniuje. Darėm, Vilniuje tai teko būti meno vadovo to projekto ir, ir, ir ten jis vieną iš objektų statyti, tai bažnyčių pristatėm, ten buvo. Po 8, po 7 metrus aukščiausio bažnyčios wow. tokie buvo, buvo 7 objektai, 7 bažnyčios. 7 bažnyčios, ar čia atkartojamas jau esamų bažnyčių? Čia, čia buvo barokinės, Vilnius barokinės bažnyčios, ar visos... būtent va, atkartotos kai kurios esamos, išrinkti ryškiausi pavyzdžiai. Atropovilo, baziljonų vartai, ten, nu, tos visos pagrindinės barokinės ryškiausios. Ir gražiai gavusi? Gražiai. Tai aišku, ledas, ta... ledas buvo neskaidrus tada, mes šaldėme irgi mūsų partneriai, šaldėme šaldytuvuose tenais rėmėjai, ten inkl man vega ar kas ten, jo, uh -huh. man vega tada buvo ir jie šaldė dėžėse ir kiekvieną gabalą reikėjo iš visų pusių apipjauti, tada iš jų libdyti, mažodžiu. O maždaug skulpt... kokia maždaug ta skulptūra, kokia didžia maždaug mažiausia skulptūra gali būti? Turi tiek... būti mažiausia skulptūra, va, pažiūrėkit. Stik... Šitokia. Stikliukas. Tu gali padaryti, pažiūrėkit, šachmatų figūrą dideliu. Taip ir jinai bus, aš atpažinsiu, kad ten, pažiūrėjau, ar klysiu, ne pesinė. Taip. Jis bus gražiai, aš galėsiu su juo žaisti? Galėsiu, bet labai rumbuo. <laughs> na, tai žinoma. O, o tau įdomiau, gaminti didelius ar tokius mažesnes? Tiesą sakant, jokios skirtumo, kokias jas daro daryti. Didelės ar mažas? Mažas, matai, yra sunkiau gaminti, dėl to, kad jas reikia laikyti rankose. Ir, o rankos šalą. Didelė, tu pasistatai ir dražiau. Maža, tu laikai, apdirbiniai ir Uhu. čia tiesiog net geliai kelkūnės. Būna... Ar esi nušalęs, kada rankas? Nušalęs ne, bet yra buvę šalta. Esu atšalęs gerokai, va taip, kad, pažiūrėjau, drėgna šalta ir... O koks, pažiūrėjau, tavo na, skulptūra, kuria tu labiausiai didžiuojasi? Iš ledo? Taip, žinoma. Nesukurta dar. Gerai ta, kuri pakenčia, matau. Man pakenčiama, nu, va, tas ledinės barokas man pakenčiamas. <laughs> nu, šiaip visai smagus projektas, gana didžiulis gavosi. O šiaip tai, šiaip tai, šiaip tai, šiaip tai. Ai, va, tokį penguiną dariau irgi man visai patiko. Pingvinas. O penguinai gera tema, bet pakalbėsim apie ją papartraukę. Žiūrėkit, mintaugas Tenzegorskis mūsų studijoje. Likite su mumis. Marionas kviečia. Žinių radijos studijoje Mindaugastin Zigorskis, mes jį vadiname ledo skulptūriumi, nors jo, jo darbai labai įvairūs, bet visgi tęsiam temą apie ledo skultūras. Aš įsivaizduoju, kad tai yra na, brangus malonumas. Iš kur yra pinigai, sakysim, gaminti tas ledo skultūras? Žmonės užsako, moka pinigus. <laughs> ir, ir paprastai, rapiš, tai yra... paprastai renginiam. Paprastai aš šiaip savo malonumui iš ledo nesudaręs turbūt nieko. Nes ko gero, šiaip, šiaip iš principo, kaip pagalvojai, nu, ledas nu, kaip ir ferverkai, trumpalaikis <laughs> tai dalykas. Emocionali medžiaga. Emocionali medžiaga. Ir, ir labai ir, sezoninė. Ir į kanalizaciją. Ne, nebūtinai, gali būti keurus metus, tiesiog vasarai yra įdomiau. Žiemą mažiau egzotikus. Vasarą įdomiau, kai viskina saulė 30 laipsnių. Ir, ir tu gauni iš ledo daiktą kažkokį indą arba du, duodat, o padrošt ledą. Bet jisai labai greitai tirsta. Taip. Tai ko gero neįmanoma su ja dirbti? Įmanoma, reikia dirbti greitai, nėra kada galvoti. <laughs> kuo greitą naudą Vilniui gauda, kaip ten sako greitai. Tai ar ten kas, kas, kas nors gaunasi panašaus, tada į, į, į kokybišką produktą? Na, nu, jis netaip greit irsta, kaip tu įsivaizduoji. Vis jis tiek, jisai, jeigu, pažiūrėjau, kambario temperatūrai, koks nors ledo gabalas ten pusę kubo, jisai per keturias paras visiškai vandenį pavirstų. Uh -huh. Tai jisai čia jis dar nu, iki ryt ryto dar pastovėtų. Dar būtų ledo, paskui jau būtų jau vanduo jau ten. Sakysim, kai dirbate žiemą, pažinu, nu, tos lietuviškos žiemos. Mhm. Dar gana, netgi lietu splūpia. Na, nu, čia didžiausia blogybė - lietuviškos žiemos. Tada labai greit subado tą ledą. Nu, degonės smelkėsi vėl. Mhm. Greit. Ir praktiškai nieko negalima pagaminti? Galima, bet labai trumpalaikis. Vat, jeigu idealu yra minus 7, minus 8, nu tada gali stovėti, stovėti visą žiemą. Gal gali stovėti, aišku, ledas net ir pri minus 20 jisai garuoja, jisai dūla. Mhm. Bet... Teko vienas į kirikį, kažkada seniai seniai dar sugalvoja tokį vestuvį, padarysiu žiedus iš ledo. Padariau žiedus, iš pradžių tokius torus kaip padangos buvo. Nu, ir jie ir stovėjo. Nu, aš ten nusifotkinau, ten kažkas gavo, kas nesigavo. Po kelių savaičių žiūriu, ragai likė. Buvo laimė, viskas nutirpė. Minus, dvidešimt viršus nutirpė. Nu, nu, nugaravo. Nu, bet, bet gal jauniesiams tai buvo gražiai emocija? Ne, tai čia buvo nevestuviams. Kla o, pažiūrėjau, nėra tokio dalyko. Vėlgi, tai yra labai laikinas, ar ne, tas menas. Ir, ir tas, gal, gal čia tam ir jo grožis yra, bet iš, iš, iš kitos pusės tam tikras liūdnumas, nes... Uh... Na tai labai laikina, neturi praktiškai jokios išlikamosios verties, ne, nu, nebent tu ten padarai fotografijas. Ar neliūdna tau užsiimti, kad turi įdėti darbo, daug pastangų, kurie įsivaizduoji ir viskas ištirpsta vėlnio? Na nu, tai kiekvieną kartą po renginio grįžtu ir pusę nakties verkiu. <g Damomai> Na, žinom, aš žinoma, šiandien. Aš, jeigu galima pasakysiu, klausytojams, prieš mane yra diktas 40 metų vyras, jo rankos plaštaka yra du kartus didesnė negu mano, aš tą tai nesivaizduoju verkiančią. Tai, <g Damomai> nu, neverkiu aš dėl ledo, kaip sakė, nu, ferverkus kai šaunu, diena, aišku, jeigu ferverkus pašaudytume, galbūt verktume, žinai, kad pinigai dangu. Bet šiaip, nu, tai sakau, tai yra emocijos. Nu. O klausyk, nu, nėra pasaulyje kur nors kokie nors muziejus, kuris bet ypatingai pavykusius ledo dirbinius kažkaip užkonservuotų ir saugotų amžinai, kaip kokį ledą mūzėje, apmauzolėje. Na, nu, aš manau, kad tokio muziejaus nėra, bet yra visokie ledo viešbučiai ir ledo barai, kur yra palaikoma temperatūra, bet kaip ir sakiau, ledas net prie minus 20 jisai geroja, juos reikia pastovių restoruoti ir jie sunyksta. Tai vadinasi, ten yra, yra tokių dirbinių, vat, kažkokių įdomesnių, ilgalaikiškesnių, nes vat, sukuria vat, visam sezonui ir paskui juos tiesiog palaiko jų, jų tą vizualinę tą reikalą, tą vizualinę, kad jisai netrodytų kaip muilas, bet ten vis, vis tiek mm. reikia ateiti, patarkoti, padaruošti, kad būtų braunelės, kad spindėtų tas ledas. Vat, tai tokių viešbučių ir švarų yra. O tu, tu dažnai dalyvaujai ten tos ledų skultūrų festivaliuose, pavyzdžiui? Tiesą sakant, aš vat, vienintelis tam ledo skulptūrų, tas festivalis, kur buvo ledinis barokas, jame ir dalyvavo. Uh -huh. Daugiau aš net pažvėjot neturėdavau kada. Dabar, nu, dabar turiu, dabar tiesiog prioritetai susidėliau. Bet ten ta būtų smalsūnės, ten juk varžomosi dėl kino geriausios, kultūra gražiausia ir taip toliau. Tai yra planuose, vat, yra planuose, jeigu galvos festivalis, vat, kaip tik dabar vat, vyksta atrankas, tai žiūrėsim, pasieks, jeigu atrinks važiuosiu, dalyvausiu. O kuri iš, iš šalių, paaižiūrėjau, yra labiausiai pamišusi dėl tokių ledo skultūrų, nu, kur, kur, sakysim, ta ledo skultūrų kultūra yra labai svarbi. Japoniją, Kinija, Japonija, Kinija, Amerika, uh, jo, beje, Japonija, kolegos atvažiuoja kauniečiai, Vatkestutis Lanauskas su komanda. Jie dažnai laimi pirmas vietas, ten pasaulyje, uh -huh. tos ledo simpozijimus tiek Japonijoje, tiek Amerikoje. Kinijoje, Rusijoje yra daug, daug, daug. daug. Kanada, Kanada, Skandinavai turėtume eiti. Skandinavai, Skandinavai nu, ten pas juos neegzotika, va. Bet ten galbūt ten yra, bet ten truputėlį gal, gal mažiau, bet at, Japonija tai tokie garstesni, kaip Saporos ten, festivaliai, uh -huh. Amerikoje ten. Ar yra buvę kokių nors nutikimų, nu keistų, sakysim, susijusių su būtent ta vieta? Yra pavyzdžių. <laughs> Ir aš kaip užkrito tonos. Na, jeigu, pavyzdžiui, dirbi visą dieną, aš įrankiai, jeigu, pavyzdžiui, patalpoje dirbi, tu negali dirbti su benzininiais įrankiais, nu, tu dirbi su elektriniais įrankiais. Uh -huh. O ledas yra toks dalykas, kad ten kaip ten bebūtų, yra vanduo. Ir jį apdirbant jisai vis tiek virsta sniegu, kuris greitai virsta vandeniu, nesvarbu, jis ten ant, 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 ant rankų nukrinta, ant, ant patalpoje, jeigu yra penkiek liusios, nu, tai jau, aišku. Elektriniai įrankiai gauna dregmės. Ir ten Taigi, pateikia tam tikrų surprizų kartu. Tave nupūrti atbadvigai. Iššyla pa, pakrato, pa pa pa, nu tada padedi, su Fenu padžiavini, pasipalaukia, nueini pavalgyti dar kažką, bet jau ten nedirbė. Ir išgavęs per nagus? Esu gavęs per nagus, esu gavęs per, per kitur. <laughs> per kitur tai per kur? Ar ausės? <laughs> Na, yra buvę, kad esi nugrįūnė. Pavyzdžiui, darai pasirodymą, šlaistaisi su pjuklų įjungtų. Mhm. Ten kojam nežiūri, tu žiūri į publiką, tu žiūri į ledą, tu choreografiją savo bandai prisiminti apie to, kad dar ten tiksliai turi viską išdrožti. Ten klausai į muzikos, skaičiuojai sekundės, ten kada ką paimti, kokį įrankį, aišku. Dar ir ritmiškai kažkas vyksta. Užlipia ant kokio ledo uito ir aple aukštėlinkas. <laughs> žmonės tada visą. Subemzu pilka. Subemzu pilka. Taip, per delną nuveido, jisai sustoja, tai aišku, rankos ten tvirtai laikai, nesvarbu, kad pats ant nugaros, tada pašokite, ledo gabalą nuspiritai, visi žmonės galvoja, kad čia choreografijos dalis. Na, čia dievai ten vieną kartą. Na, nu, aišku, vieną kartą teko su laidu apsivinioti aplinkai, vos irgi nenukriūti, nes sukesi, sukesi aplink mm -hmm. ir žiūri, kad jau laidas apie kojas apiniotas jau. O tas <laughs> klausykime, daugiau tas benzininis, na, nu, arba ten elektrinė, bet kokia nors gaugs kvarna. Čia yra tokia labiau šaudalis, ar tas įrankis iš tikrųjų labai patogus. Grandininis pjūklas yra vienas pagrindinių šiaip jau. Jisai patogia, jisai pianą, jis patogiai, jisai pjauna, jis paima iš karto didelės masės, didelius gabalus nupjauna, uh -huh. tai su juo galima formuoti, lyginti. Nu, Netgi vien, vien su grandininiu pjūklu galima... Irgi padaryti netgi tą patį logotipą, jeigu ten nebus ten kokių sudėtingų vikruntasų, tada tu gali sugrandinį pipklą išpjauti. Gerai, Mindaugai, tiek apeliadas kultūras, bet noriu paliesti dar tavo kitas veiklos rytais ir štai, aišku, jeigu tu googlini Mindaugas Tenko Džordžijas. Santas. Santas. Man, paaižiūrį, išmeta tokius reikalus, paaižiūrį, 3D paveikslai. Šokolado kambarys, žaislai, verpimo ratelių sutartinės. Uu, kasgi tai yra. Na gerai, atrakcijų sukūrimas. Kas yra verpėl, verpimo ratelių sutartinė? Ai, Kas tai buvo per atatą pasaugelį? Bendras projektas su Viktoru Dievaru ir Vaclavu Nefčiasausku. Tiesiog sugalvojom buvo šovė tokia mintis, kad sugrūdsiu verpimo ratelės ten. Nu, ten su su Vaclavu žaidėm, su sensoriais, ten Vaclavas galbūt labiau įsisvenęs, ten audio-vizualininkas ir, ir va būtent sugalvojom, pabandom primantuoti prie verpimo ratelių ir kol apsisuka ratas, sugruoja samplas vienas, ne? užgauna on-off įjungiant. Na, mm. aišku, dabar tas sensoriai patobulėjo, bet tada buvo toks primityvus, on-off, nu, jungti, išjungti. Ir kol ratas apsisuka, sugruoja užduotą frazę. Arba muzikinę frazę, arba um, verbalinę frazę, tarpasme tarp įdainuotą, ten taip toliau. Na, nu, ir trys, va, tas sutartinės, kaip sakant, ir grojam. Ir sujungim, tai, na, Būtume tą projektą darę turbūt metus, gal du, gal penkis, bet kažkaip teko apsilankyti atno kultūros centre. Ir aš užsiminiau apie tą projektą, taip, kad tokiu šovė mintis. Tai sako, gal norit skambakankliuose sudalyvauti? Sakau, kodėlgi ne. Jis <laughs> tai, sako, už mėnesio pasirodymas. Gerai, Vindukai padarom dar petrukę ir paskui grįšime prie verpimo ratelių sutartinės žinių radijas. Marijonas kviečia. Aš Marijus, čia Žinių Radijas ir čia Mindogas Tenzegorskis. Ledos kultūrus, kultūrius, bet dabar jau mes palėtėme kitus jo darbus ir pakalbėjome apie verpimo ratelių sutartinės. 3D paveikslus aš paliksiu ramybėje. Dar vienas intriguojantis dalykas - šokolado kambarys. Tu esi sukūręs šokolado kambarį. Taip. Kodėl? Ar tas klausimas gal ir kvailas, žmogaus, sakysim, su tuo dažnai nesusijusi, bet, bet žinai, mes esame įpratę tik, to, matyti labiau, tai nu, sakysim, tradicinės meno formas ar ne? Ne, čia tai tiesiog gal truputėlį visai ganėtinai kitas dalykas buvo, nes yra keletas įmonių, kur sugalvoja projektą ir taip jie nu, viską jie žino, bet nežino kaip. Ir tada būna skambutis draugui. Ar padarytum, na, nu, kaip tais pačiais trisdepėšiniais. Jiems reikia kažkur tai pareklamuoti šokoladą? Nu, jiems reikia, reikia gyveninti projektą, tarkim, nu, ten rengudarinis, rengudarinis, kažkas tai, nu, nesvarbu, žinai, bet jiems, nu, o kas padarys, nu, mes sugalvojom, ir, o kaip tą padaryti, nu, kas gali padaryti, nu, kas, nu, mintė gali, skambina, mintė, ar padarytum, nu, padaryčiau. Nors nedaręs niekada. Nu. Nu, žmonės padaro, kodėl. Bet tu, tu esi žulokas, Mindukai, tu niekada nedaręs, bet vis tiek apsiimė. Taip. Nu gal tuos tris D paveikslus. Nu, ar nupieštum? Žinau, kad lietuoj niekas nėra daręs. Nu. Nupiešiu, nu ką aš piešti moku, o kažkaip taisyklės, aiškios, nu, kodėlgi ne, kodėl nepabandysiu. Nu, Na gerai, dabar dažnai... paveikslai paliekam ramiai, tai labai gražu, bet, bet sakysim, žinių radijo neatsunku perteikti, tai, bet, sakysim, šokoladas yra labiau apčiopiamas. Uh, šokolado kambarys, gerai, ir tu sudarai padaryti šokolado kambarį, kad viskas ten būtų šimtų procentų iš šokolado. Taip. Viskas, viskas. viskas talai... kiek, kiek kvadratinių metrų kambarys? Ten panašiai kaip vat, šitas kambarys, apie 30 kvadratų. Kambarys. 30 kvadratų. Ir ten turėjo stovėti šokoladinis stalas, liukai, televizorius. Pavildai, paveikslas, televizorius nebuvo, buvo gėlės, katinas. Katinas buvo šokoladinis. Katinas buvo šokoladinis. Na, ir... tiesiog, surinkau komandą ir darėm, nes, kaip būna paprastai, didelės agentūrose projektai derinami keturis mėnesius, o laiko lieka daryti tai, keturias paros. Per keturis paros jūs tai padarėte? Kažkai jo, tai reikėjo staigi didžiulę komandą surinkti ir padaryti. Padarytum gintaro kambarį, jeigu reikėtų. Padaryčiau. <laughs> ne, už daug tas įstikinamas. <laughs> ne, <targėtras> <laughs> <laughs> ne, nu gintaras apdirbamas ilgiau. Nu, šokoladas. Nu, Na gerai, paaižiūrėk. Gerai, nu, aš suprantu, kad tu praktiškai gališ bet kokias medžiagas daryti. Sakysiam, dabar įsivaizduok, aš esu koks nors verslininkas. Um, koks čia, paaižiūrėk, kokia čia aš veikla užsijimu? Gerai, kauno grūdai. Aš <laughs> paaižiu, esu. Ir sakau, ar tu galim man padaryti, paaižiui, skultūras, nes liko mėžių, ne, nepardau, yra vižutė, na, 15 tonų. Ir sakyčiau, padaryk man, paaižiui, skultūrą. Ode, ode mano visai imperijai grūdams. Padarytum? Padarytum. Tu nu, kodėl gi ne, kodėl nepabandžius kažkas? Tai yra kūryba. O, o kokie formai jinai gausia, kažkokie tai pavydalai, nesvarbu kas tai yra, ar tai kilminė danga ten, medis, grūdai, nu, grūdai vėlgi turi savo informaciją, jie vėlgi ten duoda kasdieninę, nu, visokios reikšmės yra papildomos, tada galvoju kažkokią formą visą, atuojiesi maitintojas, ar tu, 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 Kiek aš žinau, išdalino žmonėms paskui, jį paleido, atidarė sienas, apsauga pasitraukė ir jie visi suvalgė, kurie jo pro šalį. Nes aš kažkaip įsivaizdavau, kad čia, nu, tokie, žinai, tai, jau nukas ir greitutė. Šiek tiek tu iš esmės gali laužyti, paimti, kad barėtės kampa ir Na, valgyti tiesiog. Taip, galima. Tai, nu, nu žiūrėjau iš mano. O nu, norėtum dar kažką pakartoti tokį? Nu, iš kokius, va, kaip sakai, iš kokių grūdų būtų įdomu ten, nu, iš tos pačios medžiagos, nu tai vėlgi, man noris irgi judėti tolin, nu, nestovėti vienoje vietoje, visada žiūrėti į ateitį, tai, ko dar nedarė, ko kas dar įdomu būtų. Tai nu, tarp. kas, paaižiū, tau būtų dar įdomu. Nu, kurvai yra didieji did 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 tavo iššūkiai? Jeigu aš žinočiau, kur yra mano didieji iššūkiai, aš jau būčiau tą padaręs. Nes staiga ateina netikėtai, va kažkokie šauna mintis ir aš tada juos įmuosiu. Arba būna pasiūlę, arba pačiam šaną, kaip šoviai galvo. Tai kurios ryties daumeninkas jis? Sakysim, 3D darai ir dvirpimo rateliai, ledas, šokoladas. Ledas, šokoladas gerai skamba. Ir. Tai kas, kas kur tavo yra tas tikrasis arkliukas, kur tu esi suvalčiai laiminga? Be žviejybos, žinau. Kaip mes meninkai vadinam, tai yra tarp disciplininė kūryba. Tai apima daug visokius ryčių. Tai gali būti ir fotorių, ir video. O fotografuoti labai patinka. Man, man, man džioriai patinka fotografuoti. Su iPhone. Ne. <laughs> Nes man su jo irgi būtent. Tikrai įfoną. Bet tu jas kur nors rodai, išsipara. Ne, nefotografuotis. Bet šiaip tai fotografuoti yra jokios skirtumas su kuo. Tai yra, vėlgi, turi būti prima mintis, o paskui, nu, turi atgimti turinys galvoje, o tada žiūri, kaip jį užfiksuoti. Na gerai, ir tarp tavo veiklų visų yra dar vienas. Nu, nu, pasakysiu, aš tau, aš, aš, aš tai su kartais atsilikęs nugenimu. Atrakcijų sukūrimas. Uh, Kas tai yra? Nu, Šiaip Daug... ši... ši... jau. Šiaip jau... Šiaip jau... Šiaip jau... Šiaip jau... Komunizuoti. Gali tai būti virvės būt traukimas, bet gali būti, pažiūrėjau, virvės būt, traukimas koks nors kitoks. Nu, kažkaip kitaip patiktavot, kad... Uh, nu, tiesiog... Pažiūrė. Nu kad ir tas pats virvės traukimas. Jeigu tu trauksi virvį į keturias pusės, o ne į dvi, jau bus kitaip. Hmm, logiška. Tarkim keturios komandos. Nu, jau. Taip, tai, tu nori pasakyti, kad tave galima samdyti, nes jeigu aš esu toks žioplas gyvenime, kad jau net negaliu susigalvoti savo atrakcijų, aš tave samdau ir tu mane sukūriu. Taip, arba pasiūlau tą, ką turiu sukūręs, arba sukūriu specialiai tau. O gerai, paaižiūri, gerai, tai sakysim virvių traukimas, senas <laughs> lietuvės vardas, ja, bet plano jau tai sukūrė. Įvairios loginės, sportinės, kokios nors smagios atrakcijos. Kvadratas? Jis jau sukurtas, bandau. Ne, ja, tai yra, sakau, vėlgi yra sukurti dalykai ir e, tuos pačius galima dalykus sukurti kitaip. Na, nu, pavyzdžiui, nu daug pavyzdį, daug pavyzdį. Na, nu, pavyzdžiui, yra ragatė, tu gali šaudyti iš ragatės. Timpa. Timpa, jo, tavo mhm. namuoji. Ir yra ragatė, kur, kur reikia penkiam žmonėm laikyti, o dviem šauti. Jau atsiranda komandinis darbas. Penkiam laikyti, dviem šauti. Nu, tarkim, Ir tu esi padaręs tokią ragatę katapultą? Esu tokiu, ir katapultą esu pridaręs, ir ragatę <laughs> esu pridaręs. Na nu gerai, ragatė, gerai, kas dar. Vėlgi, sakau, čia reikia kaip ir mano didžioji dalis kūrybos, kur reikia daugiau pajusti savo kūną, o ne nu, nekalbėti apie tai, nes tai yra ganėtinai sunkiai nupasakojama. Aš Ar žinau, kaip... jo, tai yra, mes turim bėdą, kad čia yra nu, ver, verbalinis vis tiek mūsų bendravimas. Tai, tai bet papasakok, maždaug, aš mačiau vieną tavo daiktą, kur tu turi tokį puslankį, prisisegė, ta... gali versti spargas. Taip, ta, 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 ta... ta, ta, ta... priprėžinsiu, pr pr aš labai norėčiau su ja pabandyti, kas dar, pavyzdžiui. Nu, dar, pavyzdžiui, kokius nors delionės, erdvinės, gali būti koks tai... Sakau, nu, sunku paaiškinti. Tiesiog yra konkrečiai rodoma. Pavyzdžiui, koks nors robotas, ne, didžiulis robotas iš kaladžio ir tu jį gali visai transformuoti. Pavyzdžiui, rodoj paveiksliuką, padarykit va taip ir taip turit su transformuoti komandą, turi kuo skubiau, nes tada jums kitą paveiksliuką ir transformuos dar kitaip tą didžiulį robotą. Mhm. Nu, Ir žmonėms tai patinka? Ir žmonėms tai kelia azartą, tai turizmas. Nu, nu jo rungtyniauti ar pusiai. Komanda, kita komanda. Ir tam prasme, kažkokiam tai, sakysim, firmai ar gerai šeimos šventė tave gali samdyti, kad tu atsigabentum savo kažkokius rankandus? Nu, paprastai samdo organizatoriai. Įmonės samdo organizatoriai, organizatoriai samdo mane. Atot galėtumai neprimti irgi idėjų generatoriumi čia. Ja, galėčiau. Nes aš irgi žinau, keletą pramogų generuosit. Gerai, čia žinių radijas Maris Mikutaičius Kalvino. Šiandien net nežinau, labai plataus spektro menininką Mindaugai Tenzegorski. Ačiū tau, kad atvykai. Visų pirma, sveiki. Geros likusios savaitės, gero gyvenimo. Būkite linksmi, bičiuliai, laikykite galvas aukštai. Iki. Geros dienos. Čia žinių radijas. Ligate-se, Mumis.